galbūt truputėlį per mažai laiko aikštėje laikė Mindaugą Kuzminską ir savotiškai atsiprašė šio krepšininko. Pirmąjį rungtynių kamuolį atkovoja Kauno Žalgirio ekipa, kaip tik dabar Kuzminskas, Markas Popovičius ir brolis Darjušas iš po krepšio meta taikliai prieš Antaną Kavaliauską. Na, šių krepšininko mikrodvikova taip pat bus svarbi, turbūt svarbi ir Kęstučiui Kemzūrai. Vis dar prisimenu tuos praėjusios vasaros įvykius, kai nei vienas iš dviejų brolių Lavrinovičių nebuvo pakviesti į stovyklą. Na, o triukšmas kamuolį gavus Donatui Zavackui yra beproto didelis. Kuzminskas atkovoja kamuolį po netaiklaus varžovų metimo. Jis jau varžovų aikštės pusėje ir praranda kamuolį, o jį vagia Erlas Rolandas. Rezultatyviausias ir naudingiausias VTB vieningosios lygos krepšininkas šiame sezone.